Zoltán Magyar, Hungary. Na, labai aktyviai. O, labai galingas Kaitengeri, apsisukdamas. Na, čia jau, va, kaip matom, Gediminas Varkalo jau. Taip, Mozaris. Ir Iponas jau iš karto, sakyt, greitojų būdų, Kartvelas susitvarko su Švedijos kovotojų. Na, o šnektelį jau su... Dažnai varžymuose ir teisėjų būnančių, ir teisėjų sandarus organizuojančių, Lietuvos teisėjų kvalifikacijos Andžiai Milevski. Tai paklausiu jo, kaip yra dėl tos tradicijos, nes dabar paprastai po kovos leidžiama paspausti rankas kovotojams, na, o dabar referis to neleidžia daryti ir iš karto išskiria kovotojus. Na, tai yra tam tikras parodymas sąmoningumo, solidarizavimusis COVID pandemijos akivaizdoje, kad na, nėra nereikalingo kontaktų, sportininkai su kaukėmis ateina, prasitestavę, tada sukovoja kovą tiek, kiek būtina ir daugiau jokio nebūtino kontakto jau papildomo nėra. Tai tam tikras irgi toksai simbolinis sąmoningumo pademonstravimas. Dabar Romualdas Auga ant tatamio, ketvirtfinalis ir Romualdas Auga su vengru Zoltanu Magyaru. Vengrui 34 ir Romualdui 27, čia svorio kategorija yra vyrui iki 65. Lengviausia svorio kategorija, na, stumtelį Romualdas, o Romualdas Auga stumtelį priešininką, tada užtaiko ranką jam į smakrą ir čia gaus įspėjimą. Aišku, tas priešininkas matysi jau šiek tiek ir iki tol vengė Romualdo smūgių, kurie tikrai labai galingi, labai patyręs sportininkas, Lietuvos čempionas, kurtinės Europos, dalyvavęs turnyruose ir pasaulio, o vėl pataikė akivaizdus Romualdo smūgis priešininkui, kai yra rankai žandikaulį ir čia gaus dar vieną spėjimą, jeigu negalėtų tęsti kovos priešininkas, tai Romualdas Auga būtų diskvalifikuotas. Čia, aišku, tai yra būdinga pakankamai dažnai, taip nutinka vyrų lengvojo svorio kategorijoje, nes labai labai daug, labai greitai juda, keičia stovėsenas aukštį, stovėsenas aukščius ir daktarė apžiūri patyrusi medicinos daktarė Kyokushin, galima sakyti, varžybų tiek Lietuvoje, tiek egzaminų metu, kai vyksta kovos, jinai tikrai sukaupus milžinišką patirtį, kovinę tos galimų kovos metu patiriamų traumų, kaip įvertinti patirtą žalą, ar tai gali tęsti kovotojas ar ne, ir jinai tikrai gali priimti labai patirtimi medicinos žiniomis keistą sprendimą. Romualdui Augui gan ten skiriamas. O, Maja Geri, štai Romualdui Augui Maja Geri, galingas smūgis buvo skiriamas vėl. Romualdas bus diskvalifikuotas, galbūt ir pašalintas, tiksliau Šikaku. Ne, antras, taip, Gantenas, ir trečias, tai dabar bus dar vienas atvejimas, tada bus Šikaku.
O dabar, na, priešininkai reikia atsilaikyti, tik tai jis labai pavojingi Romualdo smūgiai, tačiau jie peržengia dažnai į tą zoną aukštesnį, neleistinai nusprūsta į smakrą, į žandą. Ir jau prisirinko tiek įspėjimų, liko dar virš minutės. Priešininkas tikrai yra pabandė, pataikė labai stiprų Maigerį, nenokautavo, nogudauno nepasimti Romualdo, bet jis ir vėl atakuoja tikrai labai aukštai. Taip, priešininkas yra žemesnis, todėl Romualdo smūgiai šauname į krūtinę, smūgiai į krūtinę, nuslysta. Gali priešininkai lengvai nuslysti jam kuktelėjus ir neleistinę zoną, tai ir vyksta. Na, ir čia lengva svorė, kaip matot, minutę laiko. Dabar Romualdui reikia pasiekti Vazarį. Norint laimėti, nes kas yra trys įspėjimai. Lieka 30 sekundžių. Na, bet labai kantrus Vengrijos kovotas, neįtikėtina valia rodo kantrybę, nors ir stipresnis, ir aštresnis, ir atrodytų, va, dar sugeba atlikti paruoštą smūgį. Dvigubą smūgį. Oris, va, vėl greitas Maigerį. Na, tikrai, labai įdomi dinamiška kova. Vida Romualdo prisirinkti įspėjimą. Pažiūrėk, kaip čia būtų. Taip, kadangi buvo prisirinkęs daug įspėjimų, turi minusą, tai Vengrijos atstovas pripažįstamas nugalėtojų šioje kovoje. Aha, suspėjo paspausti rankas. Kovotai grįžta ant tatamio šiandien visi šiandien gėdės vartalas. Please prepare for the next fight. David Mskaladze, Georgia. Domas Lukas, Lithuania. Pakartojama, na, gerai tiesiog. Taip, ir dabar ant tatamio jau